patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Eina Lietuva. Gerbiamas Jagiellonas Morkūnas yra mūsų laidoje. Exactly. Sveiki gyvi, jūsų tikras ilgas vardas, gerbiamas Jogaila yra Jagiellonas. Jogaila yra tikras geras vardas, Algirdai. Ir ne Jagiellončikas. Ne, ir ne Jagiella. O gal laikas būtų sveiki visi, aš labai atsiprašau, nebūtų. Aš irgi atsiprašau, sveiki. Ja, gal laikas būtų pasikeisti? Ne, kodėl? Na, žiūrėk, Jogaila primena, jeigu tu turėtum meškieną namuose. Nu, meškieną? Kokį vardą tu jam duotum? Žūnių reksas, aišku, katinui kiską, murką. Nu ne, kodėl, neduočiau šiokio vardo, nenoriu aš meškieno jokio, kodėl aš tai nebūtų. Aš turėjau sraigių akvariumą. Sraigių. Aš turėjau sraigių akvariumą, buvo geltonos, didelės sraigės. Ir kažkaip aš norėjau visai žinot, kur iš jų yra, tuo tam tikrų momentų. Aš jas nusipirkau permanent flama markerį, žalę, tokį nuodingą, kosminę spalvą. Ir nupaišiau ant jų vieną, užrašiau vienas ant kitos du. Trečios. Aš vieną kartą esu varlės dažęs fluorescenciniais dažais. Tais laikais nebuvo tokių gyvūnų teisų gerbėjų, mylėtojų, gynėjų kaip dabar. Ir man reikėjo, kad jos, kai dega neoninė šviesa, kad jos švytėtų. Taip, labai gerai. Bet po to buvo bėda, kad jos išslakstė po kampus. Ir čia buvo didelė bėda, ir tai neveikė tas mano užmanimas, tai aš pririšau tas varlytės su siūlu, įkaliau vinuką, ne į varlytę, siūlu pririšti, ir varlytės šokinėjo tam tikrų spindulių. Ir tuomet to neoninė šita šviesa, ir tos varlytės labai gražiai atrodė. Tai kalbant apie gyvūnėlių dažymą. Jos turėjo vardus? Ne, jų buvo labai daug, jos neturėjo vardų, ir jos buvo paleistos lygiai reiškas po renginio. Tu galėjai jas pažodinti kaip vienetą visų jų entity vienu vardu. Čia kaip kažkas sakė, kaip, iš kur tu žinai, sako visų Maximos darbuotojų vardus. Tai reikia sakyti, ponia, atsiprašau, nu ir viskas aišku. Čia ta ponia, kur sėdi, anot, čia miesto legendos su pampersais, kas legendos, čia legendos, mitai ir padavimai, žinoma. Klausyk, gerbiamas Jogaila, kad jau nori, kad būtum Jogaila, tai tik to tada, žinai, nors ležuvis. Tu žadėjai važiuoti netrukus į kažkokią smulkę buržuazinę kelionę, kur tu čia kelis. Tai čia yra, žinokit, aš turiu vieną hobį, taip. Aš neturiu augintinių, aš neturiu kažkokių tai užsiėmimų su sraigėmis, arba kaip jūs, arba neturiu meškieno, aš nekolekcionuoju kažkokių tai keistų dalykų, aš kolekcionuoju emocijas skrydžiuose lėktuvais. Mhm. Ir kuo aš jų daugiau turiu, aš kitą kartą neišeinu iš oro uosto, tam, kad ir kuo daugiau persėdimų pasiekiant vieną ar kitą kelionės tikslą, tai yra mano hobis, mano užsiėmimas, mano laisvalaikis, mano psichoterapeutas, mano bet kas gyvenime, kas įjungia ir fantaziją, ir nuramino. Transferio sąlyje, kur nors prie pigios kafeinės. Aš tengiuosi, aš tik. Sėdi ir klausai, ką kalba šalia kalbantis rusiškai žmonės, kurie nemano, kad tu girdėjus. Ne, aš manau, kad aš nekalbu tą kalbą, ta prasme, aš neskridau tas valstybės, kuriuose ta kalba yra ganėtinai populiariai, o jeigu vienas kitas kalba rusiškai, tai aš stengiuosi išvengti ir mintis servo, truputį pusbalsiu pasakau ruskį. Mes su misis neseniai čia skridom į Prancūziją, į Kranus. Ir kas mane nustebino? Nu, Vilniaus oro uoste, aš maniau, tie laikai kažkur jau pasitraukė, nes vienu metu tas kažkaip buvo apmažė, bet dabar vėl buvo, likus 50 minučių iki įsodinimo, prie geito ilgiausia eilė stovinčių žmonių, kur reisė ne šitas Uzairas ar kažkaip panašiai, o tavo biletas yra dezignuotas, tu jį nusipirkęs, tu žinai savo vietą. Tai nesikeičia. Tai nesikeičia, bet žinok, keičiasi, pavyzdžiui, kad nieks neploja jau. Tas yra taip. Taip, tas yra jau gerai. Ir skridau su vaikais į Korfu su pigiukais, tai buvo juokinga, nes vaikams buvo labai patiko ploti, kai nusileido lėktuvas. Aš nežinau, iš kur jie sužinojo apie tai, bet jiems tai pasirodė, kad tai atrakcijos karuselė atvyko iš serijos, paplokime. Tai tas buvo juokinga, bet kad būtų tie audringi aplodismentai perendis į ovacijas, tai jų ir nebeliko. O kad žmonės eiliai stovi, nu, tai galvoja, kad manau, kad pirmi išlips, arba anksčiau atskris. Jie sėdi dėl to, kai kurie iš jūs, dauguma jūs stovi dėl to, kad kiti taip daro. Čia toks nesibaigyti. Nu, galvo, kad prisėsti reikia, tai kur prisėsti? O kiti, kai tu paklausi, pavyzdžiui, pažįstomo žmogaus, kuris neįsižeis, ir tu jam pasakai, klausy, mielas draugiau, kam tu stovi? Tai sako, aš prisisėdėjau.
Ir čia būna, kai jau lėktuvas nutupia, bet dar jokių būdų negalima net diržu atsisekti, bet jie jau atsistoja, remiasi, sprandu į tą... Yra kitas epizodas, kad jiems būtinai reikia susidėti visiems daiktus į lentynas virš tavęs. Ir maksimaliai susidėti, nes kai kuriuose avialinijose tiesiog jų ten vietos nelieka. Okay. Kiek ten maišelių, duty free, butelių ir krūva kitų dalykų. Ir jie viską bando sugrūsti tą virštinės lentynas, o ne kaip priklauso kėdėje priešais jūs. Po kėdę priešais jūs. Tai čia žmonės nukovojo už savo teisės, bet žinai, tos eilės čia nieko ypatingo nėra ir kitose smulkiai buržuazinėse valstybėse tos jie stovi, tie žmonės tos eilėse nu, anksčiau ir vėliau. Aš skridau vieną kartą į Tel Avivą, Turkish Airlines, ir buvo daug izraelitų, kurie irgi stovėjo prie geito. Tai va, tai jiems nugalvoja, kojas pramankštinti prieš ilgą kelionę sėdint. Kodėl ne? Gerbiamas jau galvo, tu jau senas esi, taip. Bet tu jau nebe senbernis pagal amžių. Oi, pagal amžių, ačiū Dievui, ne. Aš esu mokėjęs, dar dirbęs prie sovietų, esu dirbęs etate mokykloje, vadinkim taip, ar ne, su darbo knygėlė buvo toks epizodas. Pedofilu? Ne, aš dirbau sekretorė. Ir tikrai sekretorė, spausdinau raštus direktorius. Gerai. Ir sako, aš tavęs neįdarbinsiu, man buvo 14 metų, 12-14, sako, aš tavęs neįdarbinsiu, į darbo knygelę neįrašysiu, kad tu esi sekretorė, aš tavęs įrašysiu pusę etato laborantų. Ir aš gaudavau 43 rublių atlyginimą. Čia daug labai. Čia labai, laborantų etatas buvo 500. Atsiprašau, 100. Tai aš pusę etato. Tai aš mokėjau rubliai ten 43 ir tai vadinosi viengungių mokestis. Pas rusus buvo tokia nesąmonė. Tai tada jau mokėjau. Dabar mokau kitus mokesčius. Kaip tai, niekas nesikeičia gyvenimą. O mokesčiai dideli tavo manimo Lietuvoje? Manau, kad jie yra adekvatus. Manau, kad viskas yra mūsų tėvynėje gerai ir jeigu mes dabar kalbame apie tą galimybę, žinai, ką padaryti, arba kalbant apie rinkimus, ar ne, kas čia turėtų laimėti. Tai kažkas yra pasakęs, kad didžiausia kančia gyventi tarpuvaldžių. Nes nieks nežino, kas ateis, nieks nežino, su kokio jis vėjais ateis. Aš esu linkęs, būsiu nuosaikus iki nekalėjimo. Tai pasakė, kad palikime taip, kaip yra. Nieko nekeiskime, jūs fantazijos neturite, nieko nekeiskime. Pavyzdžiui, jūsų miesto, mūsų miesto, mes esame buvome Vilniečiai, mūsų miesto meras naujasis. Neseniai girdėjau, čia kažkokiai paaugliai dabar tūsinasi po Vilniaus sporto rūmus, po tos Maskovijos tos namus. Loitrinantis jaunimas, tai vadinama. Jo, tai išgriauna, nugriauna ten kokią tai išdaužį langą, ten pragriauna kokią tai skylę, reiškia, ten bando padeginėti kažką, tai nu, kitaip tai, kaip smulkusis huliganizmas ar kaip čia, valkatauja žmonės. Nu, kas yra mūsų amžyje, tokiam amžyje mes irgi kažką panašaus darėm, lipom per tvoras. Mes loitrinom taip. Tai žinoma, taip. Tai vietoj to, kad mūsų miesto meras pasakytų, žiūrėkit, tai yra problema ir sprendžiame to pastato likimą. Jeigu Maskvos namai turi būti nugriauti teismo sprendimu, tai kodėl jų niekas negriauna? Jeigu sporto rūmams yra uždėtas veto, kad jo negalima keisti unikalaus architektūrinio... Bet tu čia sarkazmė? Unikalaus architektūrinio... Nes man jis patinka. Okay. Patinka, net žiauriai gerai, kaip ir Vilniaus oro uostas, man irgi žiauriai patinka. Okay. Gerai. Tai darykit su juo kažką tai. Taip. Taip sakai, o mūsų merų užtenka fantazijos pasakyti, mes pastarysime papildomas policijos apsaugą. Bet čia gal tu negirdėjai, ką jis pasakė, galbūt dar ir prie to. Ne, aš girdėjau tai, kas buvo ištransliuota. Okay. Mes apsaugosime tas griuvenas. Bet ištransliuota buvo iš ko? Iš lietuviškų žurnalistų? Na, aš girdėjau per radiją. Čia neseniai lietuviškų žurnalistų. Aš girdėjau per radiją sinchroną, kitaip tariant, kad tai yra jo intervas buvo. Aš supratau. Ne, jeigu būtų mintis tokia, ar darom kažką su miestu, tai yra pikžaizdės. Mano bičiuliai Kurtiardo viešbučio, kuris yra šalia ir tos Maskovijos namų, ir tos sporto rūmų. Mm. Tai ten yra konkretus užsieniečiai, 95% ten gyventojų yra svečių ir iš užsienio atvykę. Taip, ir jie žiūri į tas dvi baisoklės, tai gerai, palikime tos sporto rūmus, bet darykime iš jų kažką tai. 100% sutinku. Aš manau, jos būtų galima prikelti padaryti salę, gal jie netitinka šių laikų, žinai. Jie atitinka viskas, tai netitinka, aš labai atsiprašau, yra kažkokie stipriai, super, mega, wow community, bendruomenė, kuri mano, kad reikia apsaugoti esančius žydų kapus. Taip. Aš nieko prieš neturiu. Statykime, darykime, bet padarykime iš to namo bet ką. Holokausto muziejų, konferencijų centrą. Ji buvo pažadėta. Prietaisas pažadėjo, kad Lietuvos tūkstantmečio minėjimo proga darysime ten konferencijų centrą. Mhm. Iš sporto rūmų, kas yra, nice,
Taip turi būti, reikia mūsų konferencijų centrų vienareikšmiškai ir taigi, žiūrėk, vienas viešbutis, antras viešbutis, trečias viešbutis buvo pradėjęs statyti, iki šiol nepabaigtas. Tai kaip taip išdurinėti žmonės? Ta prasme, Bet šalia esant rinktinės gatvė turi tų fainų naujų pastatų, kurie yra tam kaip ir tam pačiam rajone. Nu, aš čia taip truputį advokatauju. Jo, bet aš noriu iš sporto rūmų, aš supratau, kad jo. Jisai būtų. Tai aš irgi žinau, ypač dėl sporto rūmų. O ne, man nereikia, kad ten vaikai, paaugliai kažką tai veiktų. Tai kalbant apie tai, kad klausimas buvo, ar aš laimingas mokesčiais, aš noriu stabilumo ir truputį fantazijos. Noriu tvarkų. Ar daug nori, pon? Aš tikrai labai daug noriu. Aš stengiuosi gyvenime būti perfekcionistas. Tau neatrodo, kad ta tendencija, kuri šiaip visam pasaulyje yra Lietuvoje, jinai ypatingai ryškiai jaučiama. Aš turiu meni, ubagai pradėjo eiti valdžią. Tai nes... Su ubago mentalitetu. Tai, bet tai, o ar buvo kažkaip truputį kitaip, kada nors gyvenime... Sąjūdis po sąjūdis buvo idealizmas. Tai sąjūdis, tai čia buvo romantizmas, manau, kad tai yra. O pastaruoju metu, pažiūrėkime, kas vyksta su tais, kokie klaunai, kokie Mickey Mouse'ai. Ta prasme, klaunas yra netgi pagarbos vertas žodis, palyginti su tais, kurie dabar eina pas mus į rinkimus. Tai klaunas yra šaubizdė, vis tiek, ar ne žmogus. Vis tiek ten kažką tai veikia, kažkoks siužetas yra, ne? Tai, kartais. Yra siužetas, verkia, pavyzdžiui, juokis. Kaip paspaudžia tą klizmą kišenį ir iš akių. Visiog technologijos, sugalvok, tas vamsdėlius mūsų pravesk. Mūsų Lėlė Albinas buvo vienintelė su šita integracija, taip. Vamsdėlius pravesk, bet o čia dabar, tai aš sulinkęs, kad niekas nesikeistų mokesčių prasme. Yra kaip yra, pripratome, esame... Daug atidarinėja užsienio investicijų Lietuvoje, fabrikų, ten, gamyklų, laisvų ekonominių zonose ir taip toliau. Taip sakant, tai yra vienintelis prašymas to viso verslo, aš buvau naujoje akmeniai, tu nepatikėsi, 5 kartus per savo gyvenimą. Okay. Naujoje akmeniai, tai atidarinėjom 3 fantastiškas gamyklas. Tai vienintelis buvo prašymas iš savivaldybei, sako, būkit geri, nesikiškit, netrukdykit, nieko tiesiog nedarykit. Ačiū jums už tai. Tu kalbi kaip klasikinis liberalų ir konservatoriaus mišinys. Aš norėčiau būti labiau liberalas negu konservatorius gyvenime, bet ir galbūt toks ir esu pagal ten, žinau, ką renku, yra tokia juokinga programėlė, ne? Tai labai ten viskas labai gerai. Tai va, tai mano noras yra paprastas. Valdžia, jūs vykdykite savo funkcijas ir leiskite kitiems, kurie turi energijos, fantazijos, dirbti, veikti. Šitoje kėdėje sėdėjo praėjusią savaitę Kristupas Baublys, kurį tu puikiai pažįsti. Ir aš jau paklausiu, ne jau jis mano, jis turėjo pykčių. Neigiamą požiūrį, vadinkim, ant pandemijos valdymo, viešų maitinimo įstaigų, jo restoranų, jo lauko atžiūrį. Ir aš jiems jau žiūrėk, galbūt valdžia nėra tokia, Šimonytė gina beprotė, tikrai gal jie žino, kaip ką reikia daryti, ir ten tie susitraukimai, ir tie mokestiniai, ta PVM negražinimas į tą buvusį lygį, kai jis buvo mažesnis. Ir jis pasakė vieną dalyką, ką aš sakyčiau, pritarčiau, galbūt jis sakė, kai jie patenka į valdžią, turintume jų tokius kaip ir Šimonytė. Jie su biurokratėja ir jau pradeda dirbėti. Žiūrėk, aš turiu hobį. Tas hobis yra aviacija, kaip jau minėjau. Nusipirkau. Dabar jau pasakyti, 6 cilindrų variklio lėktuvo. Taip, lėktuvo reaktyvinė, taip, 6 cilindrų. Nusipirkau sklypą prie Vilniaus oro uosto. LRO uosto, taip. Taip, prie pat tako pakilimo. Bėgtokio, taip. Bėgtokio. Ir su vaizdu į, kai lėktuvai kyla ir teksina rieda ir taip turiu. Fantastika. Tai norint ten pastatyti kažką tai, tai ne dėl to, kad yra problemos su, kad, tarkim, ir lėktuvų stebėjimo pointe kažkokia, ne? Ja. Reikia minimum 3 metų, kol susitvarko visus įmanomus buhalterijos. O, dėl mano. Ne buhalterijos, turime procedūrinės, biurokratinės procedūros. Gauti leidimą statybai. Čia dėl to, kad jis prie oro uosto? Ne, čia yra sodininkų bendrėje aviatorius. Taigi, iki 80 kvadratų, iki neseniai tu galėjai neturėti. Ten, kadangi dabar yra dėl garso taršos ir prasideda bairiai. Ten vieta Vilniuje bus fantastiška, nes ten gali tiek garso pūsti, savo visas kolonėlės atsivešiu, ten tokias diskotekas darysiu. Ir pūsiu lygiai ir uostą, kur nieks niekam netrukdys, aš juokauju. Tai. Bet turiu meni, kad tai yra norint sutvarkyti procedūras, ypač su statybos leidimais, yra begalis laiko. Tas pats yra ir Avulis, tas pats ir Dargis, ta prasme, visi vystytojai verkia, kai jie sugalvoja, ateina nauja valdžia ir keičia miesto detalų į planą arba nusprendžia daryti kažkaip kitaip. Hebra susipirkusi sklypus, susiplanavusi pastatus, tenai, ne, pas mus turi būti. Kalbėjo apie municipalinę valdžią, kuri tradiciškai labiau korumpuota negu nacionalinė. Tai vienareikšmiškai, nes, okay,
globaliai, nacionaliniu mastu, su viskas yra likti kaip ir aišku, bet tik tai įsivaldybė ateina kažkas tai iš tų praščiokų ir prasideda vėl viskas. Iš naujo ir jie vaidina, kad jie kažką daro, kažkas vyksta. Mano mylimas miestas, aš esu trečios kartos vilnietis. Ir kitą kartą, taip gaila, galėtų būti viskas gerai. Ir būtų, pavyzdžiui, stovėjęs Guggenheimas, ar ne? Tikrai galėjo. Galėjo stovėti ir viskas būtų atsitikę, viskas buvo gerai. Ne, dabar mes pastatysime policijos ekipažą prie griuvačių sporto rūmų. Voilà, fantazijos šuoliai, nuostabu. Žaviuosi. Kaip tik vakar vėl eilinį kartą žiūrėjau, Marsas atakuoja ir ten Nikolsonas, kuris vaidina, prezidentas sako, ir aš noriu, kad ten kiekvieno kampo būtų po policininką. Kas tarp kitko, jeigu būtų manęs klausę, tada jau būtų įvykę. Tai, bet aš padvokotausiu dėl Maskvos namų lūženos, nes nu, dabar visi laisvi sprogmenai keliauja į Ukrainą. Tai tu galima rankytėmis, ten negalima sprogdinti, ten gyvenamasis masyvas. Ten rankytėmis reikia išrinkti. Gyvenamasis masyvas ir negalima sprogdinti, tu gal jokauji. Nu, negalima sprogdinti, nu atsiprašau. Kodėl ne? Kodėl ne? Because we can. Rankytėmis galima išrinktis. Tai čia būtų atvirkštinės piramidžių statymo procesas. Gali būti atvirkščiai, opposite side. Kiek ten žmonių pagriūtų po tais blokais? Na, labai paprasta. Nedaug aukštis namas, taip kad viskas gerai, išrinks rankytėmis. Galima išrinkti rankytėmis, ne, stovi vis tiek. O koks yra protingas mokys? Pavyzdžiui, aš su savo individualia veikla, tą krepšelį baisų į gegužės mėnesio, kas yra gyventojų pajamų plius VSDPV, sodra, tas krepšelis, tai yra 203%. Aš manau, kad galėtų būti daugiau, tiesą sakant. Labai toksai provokuojantis klausimas arba pasiūlymas. Aš nežinau apie tai, bet aš, jeigu kalbant apie tą PVM-o gražinimą, tarkim, visuomeninį maitinimą, ne, jis, ne. Ir kuo mano draugai yra restoranininkai ir aš juos girdžiu, kai jie sako, ta prasme, baikit. Nu, baikit. Nesąmonė. Gerai, kad Kristupo nėra čia, jis tave sukurtų. Aš įsivaizduoju, tai tik krūva kitų mane, tai ir Evalda Šiškauskinė, ir tas pats Liutauras Čepratskas, ir Martynas Praškevičius. Taip sakai, klausykit, turi būti, kodėl man nėra lengvatų kažkokiu tai pavaiminiu. Kas čia, kodėl taip yra? Taip sakai, aš... Tai, kad restoraną ateina senukai, kurie neturi pinigų, jie sakytų. Nu, jie taip nesakytų. Nes kas čia per gyvulių ūkis? Taip sakai, visi turi... Nu, nesąmonė. Kitaip tariant, kad mano supratimo, kad maksimaliai kuodis pritartų vienareikšmiškai tas... Tas, kuris kažkodėl ateina pas Janutinę. Nors atrodo, tu iš veido ir kalbos ne jo paradigmoje tai daryti. Nu, čia man... Man mislėčia yra. Čia nuostabu, keista. Gerai, tai kalbate apie tai, kad kodėl vieni turi būti lygesni už kitus, ta prasme, ir sakau, palikit taip, kaip yra dabar, ta prasme, tvarkoj. Įveskime papildomą kiekvienam žmogui, ne tik tai verstų, kiekvienam žmogui papildomą gynybos mokestį. Aš sutinku absoliučiai. Kodėl verslas turi mokėti gynybos mokestį, o visi kiti ne? Ir kodėl draudimo polisai bus apokestinti papildomai gynybos mokesčių? Ta prasme, kodėl, o jeigu aš nesidraudžiu, ta prasme, kodėl? Ir taip turiu panašiai, kiek yra pašalpinių? Tu supranti, kad nėra idealios sistemos, bet tai tu nori, kad jis būtų kuo mažiau. Nėra, bet žiūrėk, kiek yra pašalpinių? Pašalpinių turbūt pažiūrėkite, yra daug. Tai. Kad viename prekybos centre mažiausiai kvalifikuota darbo jėga yra uždirba, aš dabar nepasakysiu, 900. Jeigu tu susirinki ir gerai dirbi, gerai dirbi su pažymom ir nedarbingumu, tai tu uždirbi 850. Okay. Tai kam dirbti? Ir čia pas mus... Visam pasaulyje tas dėja yra. Tai čia kas yra? Silpna kiaušiškumas? Kas tai yra? Kodėl? Čia yra tai, kad valdžioje nemažai žmonių su ubogo mentaliteto visam pasaulyje. Tai, ne, ir jie pažadėja padidinsim pensijas, vėl bandys laimėti rinkimus ir vėl laimės rinkimus, nes kaip čia nedidinti pensijų? Aš ne dėl to nesakau, kad jų nereikia didinti. Okay. Aš sakau, kad pensija yra viskas tvarko, bet bedarbio pašalpa, visos tos užimtumo tarnybos ar kaip jas vadinasi gyvenime, tai yra bėzdarių ir tinginių prieglobstis. Nu, vienareikšmiškai. Ir dar turbūt korupcijos, nepanaškai, pažiūrėjusi tavo Maikę. Čia Maikė, labai gera. Šiandien kaip tik Delfėje buvo Lietuvoje mašta vidurinioji klasė. O vidurinioji klasė mes žinom stuburas ir taip toliau. Ir vidurinioji klasė buvo apibriešta tam straipsnė. Tai yra nuo 1300 iki 1400 uždirbantis žmonės. Tai mašta taip pat yra su mokesčiais. Tai... Mažėja tokių žmonių, kas yra blogai. Jo, taip pat apibriešta, kad tai yra nuo 1,3 iki 3,4 tūkstančio su mokesčiais, čia bruto. Ir kad tai yra žmonės, kurie... Bet mes vis dar daugiau jų turim negu Estijoje ir jo labiau Latvijoje.
Bet, žodžiu, aš noriu tavo nuomonės paklausti. Kaip... O kiek procentų tai yra? 51, man atrodo, ar 52 ar 3. Kažkaip tai labai išaugo. Latvijoje kiam 8, Estija 50. Mes kažkaip neturėjom tos mažo... Tai jinai susiformavo, tai tu pažiūrėk vidurinioje klasė, dabar čia pakrašiai Vilniaus, kur tik pikta boba už kiosko vairo, veda savo bliutkus į mokyklą ir jinai niekad su tavim nepasisveikins, nors jūsų vaikai jinai tą pačią mokyklą, nes jis labai pikta, nes jis dar vakar buvo, darė reikalus langdropę lauko ir dabar jinai praturtėjo, tai jų vaikai tikėtinai jau bus normalų žmonės. Bet, tęsant apie tą apibrėžimą, tai sumą pasakiau pinigų į mėnesį, tada man patiko, aš skaičiau ir savo kikinau į ūsą ir supratau, kad aš pats tik neseniai tapau vidurinioje klasė, nes vidurinioje klasė yra dar ir tie, kurie turi bent 3 mėnesį priekį santupų, kurie tikrai turi nekilnojimo turtą banko tvarką ar paveldytą ir minimum 7 dienas per metus jiems būtinai reikia pakeliauti po užsienius. Tai čia yra turtingo žmogaus bruožas. Taip, bet čia labai gerai mes gyvename. Ir dar plus jie dar visiškai nesirūpina maisto kainomis ir komunalkėm, nes nu, jiems jie žino. Ir čia yra 51% Lietuvos gyventojų. Nuostabiai gyvename. Aš visiškai pasipatinėjau. Labai džiaugiuosi. Tu aš dar patiklinsiu, kol tu malsi savo greitą kalbę ant mūsų valdžios. Aš gimtėjau. Valdžia yra ačiū. Taip. Ačiū Lietuvai tėviniai. 51, man atrodo, buvo gerai. Taip, palauk šitą. Tiesiog pačiam labai įdomu pasidarė. Latvijai mažiau ir Estijai mažiau. Tai aš, pavyzdžiui, tokiu tapau, vidurinioj. Ir kas yra tas... Kokios žirklės pasideda, kada jau mes galim įvardinti, kad tai yra aukštas ir aukštesnės ir aukštas pajamas turinčius. Kiek tai yra? Prašau. Kas yra viršui? Kokios yra žirklės? Tu turi menį tos viduriniosios klasės? Tai čia tie turėjo... Virš viduriniosios klasės. Tai jau aukštesnė vidurinio, ar tada jau turčiai? Tai gerai, kas yra aukštoji vidurinio ir kas yra turčiai tada? Nu, tai turčiai tokie, kaip tu, kurie gali savo transferio salėje praleisti valandų valandas, žiūrėdami, kaip lėktuvai taksina pro tą didelį langą. Žiauriai gerai, taip. O kodėl pas tai tas yra? Man tas žavinga, man karo aviacija labai patinka. Ne, man civilinė aviacija žiūrė patinka, tai žinau, gal čia... Lėktuvas iš tiesų yra nuostabus dalykas tuo, kad aš solo traveleris labai stipriai ir man patinka vienam skraidyti. Ir tai yra vienintelė vieta, buvo bent jau prieš kokį 3-4 metus, kai tu esi nepasiekiamas. Tikrąją to žodžiu prasme. Kai tu... visame lėktuve nei vieno pažįstamo, kai tu gali skaityti knygas, kai tu gali žiūrėti filmus, ir kai tu tiesiog ilsiesi nuo galimybės bendrauti su žmonėmis. Aš tampu žiūriu intravertu, užsidėdau ausinės, ir tur baigiasi ryškas, ir man tai yra didžiausias kaifas, kas gali nutikti. Sėdi savo... Kažkur nubėgo tos straipsnis, tai nematė. Arba 51, arba 52. Buvo prieš keletą metų didesnis. Dėl to ir pradėjau nuo žodžio maštą. Bet čia matyt, nežinau, tai sekantis iš to išeinantis klausimas. Kitas, sekantis. Sekantis yra tas, kuris sekantis bus... Sekantis tas, kuris iš paskos. Ir taip pat yra tas, ką tu vadini kitu. Žodžiai tavo žiniai turi ne vieną reikšmę. Taip, gerai, atsiprašau, aš čia paliečiu labai jautrią temą. O kitas yra bet kuris kitas, kuris buvo vakar, kuris bus už poryto. Sekantis yra tas, nusistovėjusi vartosina. Gerai, viskas atsiprašau, daugiau neliesiu. Gerai, atsiprašau, kad aš pats išsiplėčiau. Ne, man labai patinka. Tai va, kitas klausimas. Kiek socializmo reikia pas mus? Aš ką patikslinsiu. Aš matau, kad Lietuva, skirtingai negu Estija mūsų sesė, kuri dabar recesijoje, bet ne dėl to yra recesijoje, kad blogesnė, tiesiog dabar pasakyti. Ne apie tai. Bet tai labiau skandinaviška šalis, ta prasme, kad ten mažesnė pajamų nelygybė, jeigu taip grupėje, Gini indeksas, jeigu taip banaliai. Lietuva man atrodo labiau amerikoniška šalis. Pas mus labiau kontrastų, pas mus daugiau, pas mus rednekai tai nejaukauja, bet mes turim ir šviesuomenės, kurį tai atsveria, daugiau. Kontrastai. Aš manau, kad čia aš kažkaip turiu labai tokį primityvų pamąstymą tuo klausimu, kodėl estams, tarkim, geriau sekėsi. Taip, dabar mums sekėsi. Dėl tos pačios priežasties, kad jie skirtingai, jie turėtų kažkokius kiaušus stipresnius negu mūsų televizininkai, kad jie... nevertė Hollywoodo filmų sinchronu. Jie paleido bėgančią eilutę. Tai tada aš kaip tyčiau dar giliau, sovietmečioje matė Suomijos televizijos tai čia, subtitrais. Čia tas, mes matėme TV Poloniją, saprašavome dabar fetų. Kaunas ir į vakarus. Na ir su geresnė antena ir Vilniuje. Okay. Ir okay.
Tai kalbant apie tai, kad, žinai, čia tas anekdotas, sako, Konarskio 69 gauna laišką, reiškas, buvo pradėję titruoti filmus vietu to, kad juos užbalsintų, ar ne, gauna laišką, sako, būkit geri, pradėkite, nuimkite titrus nuo filmo, nes mano močiutė galvo, kad čia karaoke, ta prasme, ir dainuoja. Pradeda dainuoja. Nu, medinis iki negalėjimo, bet, okay. Bet žmonės bijo, televizijos bijo prarasti auditoriją vietu to, kad susėstų Zita, Laura ir Monika, tarkim, ir nuspręstų, kad darom taip. Bet LRT, man atrodo, jau subtitruoja. Papildoma funkcija galbūt jau yra, bet šiaip tai yra išmanėjo televizija, tu gali nuimti, palikti originalą, nu, tai bairiukai. Tai va, čia kalbos mokėjimas sprendžia daug tolimesnių žingsnių. Tai va, dėl to pas mus yra kaip Amerika. Tie, kurie mes įsijungėme pirmo numeriu CNN arba BBC vietoj kažkokio tai kito kanalo, tie žiūri, nes tai aš įvrėmė kokio nors gyvenime, ar ne? Tai kitaip tariant, kad nes jiems yra diskomfortas klausytis anglų kalbą, jiems jie nesupranta. Nes tai aš įvrėmė, tu patikė, gal ne visai tą pačią, ukrainiečių kanalas, jis užsakal vis tai. Atsiprašau, ta prasme. Bet tu turi vieni pirmą kokio nors. Štaroji baltyski, trieti baltyski, who cares. Kitaip tariant, kad tu, jeigu jungiesi prioritetų tvarka, perėjęs visus lietuviškus kanalus, vis tiek renkiesi v mirė životnik, o ne Animal Channel. Tai ir čia ir užsidaro klausimas, tai čia dėl to mūsų tokia Lietuva dviejų sluoksnių, jeigu ne daugas sluoksnė. Vieni, kuriems patinka Amerika, kuriems patinka gerasis kapitalizmas, vadinkai, taip, rinkos ekonomika ir taip toliau, kurie supranta galimybės. Tai yra, nu, jeigu tu dirbi ir netinginys, jeigu tu moki kalbą, tu važiuoji, tu eini, darai, kuri uždirbi pinigus. O jeigu ne, tai myri životnik. Nu. Mirė životnik. Životnik. Ten, kur tas liueta liuet gabalas, kur pavagė rusai. Čia prancūzų gabalas liuet vėdresėlis, man atrodo? Paukštytė. Tai socializmui ne tada taip išėjo. Ne, tai griežtai ne. Nu, aš manau, kad nu, čia dar pasakyk, kad planinė ekonomika yra nedurnas dalykas. Mus taip mokė. Mus taip. Lietuva turi labai prastą, vieną blogiausių Europos Sąjungoje patyčių mokykloje indeksą. Viena vertus, tas yra baisu, aišku. Kita vertus, Lietuvos jaunimas yra laimingiausias Europoje ar pasaulyje. Kas čia per discrepancies? O, žinai, man tie visi laimingiausi. Tiki? Tikiu. Aš matau Vilniuje jaunų žmonės, užsiauginę tas prakeiktas barzdas ir jie atrodo kaip laimingi. Tu tiki apklausomis? Aš tikiu statistiką, jeigu tą statistiką nedaro Baltarusija ar Rusija. Kokia statistika? Gerai, apklausai yra statistikos forma. Tai tokia iškreipta labiau. Na tai aš netikiu absoliučiai. Bet aš linkęs tikėti, nes daro tai sociologai specialistai. Mus tai džiugina. Bet gerai, atsiminkime savo mokyklinius laikus. Tai. Nu vis tiek, buvo 2-3 lochai, atsiprašau užsireiškimą, kuriuos mes duchinom, atsiprašau užsireiškimą. Tai dabar tai vadinusi patyčiamis. Taip. O tais laikais tai vadinusi, nu kaip, nu taip. Taip. Tai manau, kad nieks nesikeičia. Kalbant apie tas pačias patyčias, yra tas pats procentas, kur ir buvo. Gal, o tie, kurie tyčiojasi, nu, tai gal jų humoro gislelė kokia tai gilesnė ar tampresnė. Kitaip tariant, kad aš abejoju, ar čia yra masinis dalykas. Tu negali, patyčias patirinčių vaikų kiekis, nu, negali būti didesnis negu tu, kurie... Tu turi vieni, kad niekas nesikeičia, tik įgauna naujus pavadinius. Absoliučiai, taip. Tai manau, kad o kalbant apie tai, aš man iki šiol labai negeras jausmas. Mūsų klasė buvo tokių. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.